Pasimokyti šį arpedžio, užgaunam pirmą ir bosinę stygą kartu, tada antrą, trečią, vėl pirmą, antrą, trečią, ir tada tik pirmą ir trečią. Nes turi mūsų serija būti iš 8 garsų. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nori groti gitarą, atsisiųs programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Kaip matote, užgauname vis pirmą stygą ir jį yra kaip akcentuojama. Ir ateity, keičiant tam tikrą pirmos stygos garsus, galime išgauti ne tam tikrą melodiją, laikant tą patį akordą, bet pridedant kitus garsus.